Sveiki visi su Mr. MCCraft komanda. Sveiki. Šiandien pristatome naują išlikimo epizodą ir tai yra mūsų paskutinis išlikimo epizodas. Turime nedaug, bet gal ir kai ką papasakoti. Tai visų pirma aš pradėsiu, o po to Erdis. Tai šitas epizodas, kaip ir girdėjote, yra paskutinis. Ir jo, tai iš tikrųjų čia tikrai dar daug turim ką atlikti. Iš tikrųjų tikrai labai gaila palikti, bet šit čia yra nepavykę. Nes iš tikrųjų tiek yra vietos, tiek nu, išnaudotis tiek yra pas mumis tų narių išrinktų, kurie dabar jau nebesilanko. Pavyzdžiui, kaip Norbis, jisai irgi jau, kaip ir galim sakyti, toks kaip ir išmestas, nes jisai nei lankos, nei ką. Ir tiesiog mes užbaigsime šitus epizodus ir pradėsime kažką naujo. Ta prasme, kad pradėsime taip pat išlikimo epizodus, tačiau mes pradėsime viską iš naujo, nerinksim jokių niekur daugiau žmonių į komandą, būsime abudu, nebent čia dar pasitaikys proga kokiam tikrai ten laikinam kokiam, bet ne visam laikui. Ir tai va, mes tiesiog šitas paskutinis epizodas ir pasakau, kad čia tikrai dar daug buvo, bet nepasisekė, čia tikrai yra. Ir jo, taigi kaip matote, galbūt kas čia yra, tai matote Villidžių miestelis. Ir kaip žinote, mes, jeigu nežino, galit žinot, ieškojom naktį, nu, už kadro ieškojom Villidžerio to zombio ir kažko, ir radom vieną, tai pavertėm jį į Villagerį ir po to jie pasidaugino kažkaip, aš net neįsivaizduoju. Na, mes stovėjo ir vienas pasidaugino, kitas, po to kitas atsirado. Ir kaip gale video kažkurio epizodo, ar tai 17 epizodo, lygtais jūs matėte nuotrauką, kurią aš buvau kėlęs, kaip vertėsi Villager zombis. Tai va, tai jo, tai čia turim Villager miestelį. Bet jisai neilgam bus, nes kaip ir minėjom, jau bus kaip ir šitas mapas uždaromas, galėsite atsisiųst patys, bus linkas description'e, tačiau pradėsim, ta prasme, kad nenusiminkite, kad daugiau galvojate, nebus daugiau epizodų ar kažko, ne, jų bus, tiesiog pradėsime viską iš naujo gražesnėse vietose ir kažko naujau, galbūt pradėsime su naujomis versijomis žaisti ir tikrai bus įdomiau, tai manau, dar dabar pagalvosiu, ką reikės sakyti, ir Airidas tegul dabar pakalba. Tai va, šį epizodą dar kaip ir paskutinį epizodą įsimušti viderį. Ir va, Ignas vaikšto mano statytojai dar nedabaigtoj tokioj kaip ir traukinių statyje. Čia turėjo būti traukinių statys ir iš tikrųjų jinai, man kaip ir, ta prasme, jinai viskas būtų pavykę, jeigu dabar nebūtų paskutinis epizodas, čia buvo labai labai daug planų, bet tiesiog... Bet kaip matote, irgi, vat, Norbis ir visa kita, tiesiog viskas susišyka ir atsiranda tokių problemų, vat, ne, reikia viską, jeigu statom abudu, tai mes, vat, kitą epizodą viską jau susižiūrėsim, nu, ne kito, ta prasme, jau kitą sezoną, jau abudu susižiūrėsim viską, pasistengsim, kad jums tikrai būtų dar fainiau ir mes gyvensime vienam name, viską darysime kartu, kad nebūtų jokių ten nesusipratimų ir tiesiog mes pasitengsime kažką geriau parodyti ir galbūt žymiai daugiau epizodų negu dabar yra. Aišku, aš atsimenu, ir Airidas atsimena, kai mes žadėjom, kad jūs išvystė tikrai daugiau epizodų negu dabar šito sezono, bet taip nesigavo vien todėl, jog atsirado, kaip ir minėjau, problemų. Tai tiesiog pasakau, kad tai ne problema, nes dar tų epizodų bus tikrai. Tai va, kaip ir dar minėjau, bus visokių kitokių epizodų ten. Jeigu išėjus Cryo Fair, nes kažkas ten būginas ant, kaip ant durų nuėjim, ten kažkas susibūgina, tai pabandysim ištvarkyti problemų ir tada jo. Tai va, tai kada varysim pas viderį? Oi, sorry, kad ir dabar galim. Tai reikia pirmą galvos, tai varom į nederį, surasim galvą. Ir iš tikrųjų, dar vis kiekvieną epizodą arba per streamą, kai girdit, mes visada grįžtam prie mūsų subscriberių, jau turim iš tikrųjų daug subscriberių. Jau siekiame 200, jau įpusėjom iš tikrųjų. Taip, ir tikrai noriu už šį skaičių jum padėkoti, tiesiog aš esu nustebęs, aš nežinau, kaip jum atsidėkoti už tai, tiesiog labai džiaugiamės, kad mes jums patinkame ir jūs mumis prenumeruojat. Ateik į nederį. Gerai, ir jau yra 146 subscriberiai. Awesome. Taip. Dėl kelių priežasčių Airidas negali nusipirkti garis modo, nes jo kortelės kažkodėl
ta prasme, ne tai, kad, nu, neprileidžiu, tipo, kažkas ten rašo, nu, kažkas, bet Ta jeigu, prasme, kad su banku, ta jo, prasme, kažkas su banku yra, žmonės. bet jeigu viskas bus gerai, tai su laiku turės Airidas Garizmodą ir pradėsime kurti Garizmodą. Nes kaip mačiau, jūs domėjotės Garizmodą, tikrai daug peržiūrų buvo ant Garizmodo video. Ir ateik su lyderiais pakovot. Gerai. Ir beje, nepamirškit, kad O, mes. vidurio skulą gavau vieną. Gerai, tai va, fainai. Nes looting pas mane, suprant? Ai, nu, tai Gerai, jau tipo. galima. Kur žudysim tą vidurį? Tai kažkur nuo namų Oi, biškit. sorry. Norėjau pigmeną užduoti. Gerai. Ir tiesiog mes esam labai nustebę šituo dalyku, Jo. kad Tai va, mes esam. tai šitas epizodas kaip ir paskutinis. Bet. Ir nepamirškit, mes vis palaikinti mūsų Facebook puslapio, nes mes ten dažniausiai paskelbėm visas naujausias naujienas. Taip, Tiek aš, nepamirškit. tiek Ignas, ir ten bet kada galite pamatyti, kada mes streaminam, užeiti į Taip, mūsų streamą. nepamirškit kad mes pradėjom streamint ir streaminam įvairius žaidimus, taip pat streaminam League of Legends, šiandieną bus streamas. Nu, ta prasme, jūs galbūt ir nematysite, nes video bus keltas vėliau, tai tiesiog pasakau, kad Tai tiesiog streaminam. jūs pamatot mūsų naujausias pačias naujienas patys pirmi, o ne YouTube'i ir panašiai. Tai Tad va. nepraleiskit ir Gerai, tai dabar kur aš palaikinkit. reikia tą Tai video? gerai, bėgam paskui mane. Gerai, palauk. Bulvių. Gerai. Tai vat. Napo linkas bus apačioje, description ir tiesiog sakau, kad nenusiminkite, bus tarp tų epizodų survival, naujų, su naujom idėjom, su. Iš tikrųjų, mes dar jau dabar turim daug idėjų naujam mūsų sezonui. Einam, žinai kur nors į keivą, oi, sorry. Jo. Ne, nu, tai tiesiog galim dar biškį čia paeiti ir viskas. Ai, Solsendo. Blin, gerai, kad prisiminei. Ir beje, nepamirškit užeiti į mūsų Twitch ir paspausti follow ir jūs užėjai savo Twitch TV paskyrą, bet kada pamatysit, pafollowintų savo tuos žmonių, ta prasme, streamerius ir pamatysit, kada mes streaminam. Jo, aš parodysiu, bus tas Stream linkas. Twitch'o linkas description. Taip. Palauk, kur Solsendas neturi? Ne. Iš sendogį galima pasigaminti. Ne. Einu. Fainai, jeigu tu dabar neturėsi jo, tai. Gal ir turi? Turiu vieną. Jo, man dar 3 reikia. Oh, come on. 4 tiksliau. Einam į nederį. Pala, nedrėsiu, sols, a jo, sorry. Aš blemba vokšė, iš jaunišmas. Pala, gal pas Norbi? Ne, pas Norbi nėra. Iš kur žinai? Aš žiūrėjau ką tik. Jį tu žiūrėjai. Aš jau nedarė. Ai, kairi. Sanda. Aha, jo nėra. What the fuck? Ai. Žinai ką? Nu. Nepasiėmiau pikiaksų. Tai gerai. Nereikia to pitės. Kaip aš tu iškritus ranką? Tai Ne. atėjai. Nu, tai Aš pikeksu irgi nepasiėmiau, bet atėjai. karoči. Oh! Kas buvo? Tam mane šaudo gesti. Tik žiūrėk, neik į link to Linko. porto. Nu, žodžiu, aš tavęs laukiu prie teleporto. Kas čia? Palauk, Solcendo einu pririnkti. Pigai muša, pigai muša. Ai, aš palai, einu pririnksiu. Oh my god. Oh Oh fuck. my god. Oh my god. Oh my god. GG man. Jo, GG. Okay. Gerai, pas mus vis tiek game rule Oh įjungtas. crap. Mane Kas yra? pigmenai ima. Pigmenas. Kaip ir mane. Įdomu kur tu to procentas. Ai, krentu. Taigi vis tiek game rule. Žinau, bet tai. Jo, ir kitą epizodą, kitą sezoną galbūt žaisim be gimurulo jau iš tikrųjų. Nes čia kaip čytinimas kaip.
O, Findleri. O, ką, komandai. Parašyk, kad filmuojam epizodą. Sveik. Okay, čia mūsų privataus serverio Narys, bet. žaidėjas. Jo. Jeigu žiūrit mūsų streamą, tai turėtumėt žinot, kada mūsų privatus serveris ir bus ir panašiai. Ups. Au. Okay. Jo, tai. YouTube. Bye, YouTube, bye. Nu gerai, klausim. Okay. Gerai, aš turiu Soul Sand, man tik dabar reikia susitikti su to, nes čia ir magma kubu yra. Gerai, aš tave laukiu. Ir man kažkodėl. Ai, ne. Uuu, užkrito ant manęs magma. Žinai, tokia stora. Ah, fu. Tai krito ir aš to mirsiu. Gerai, tai aš nežinau, kur tu atlauksi. Arba tu tiesiog nusižudyk ir susitinkam namuose. Dabar taip game rulas pas mane nebūna jums. Ai, būčiau žiauriai. Oh my god. Ai, jo, kas. Ai, jo, turėjot matyt mano chatą. Bet gražiai, gražiai. Mano Nu kambarėlis. tai Ta prasme, mano kambarėlis. pagal ką statyta, nu? Kambarį. Supranti. Kambarį taip pat įsirengė. Nu tai tada. Gerai, kur eini? Nes aš turiu reikiamą. Pastrauk, va taip, va padarai. Eina, gerai, ne, Va taip. nežudyk pacų. Pacų nežudyk, arba gerai. Dai, paskutinis epizodas, žudom juos. Davai. Man jūsų negaila. Aš jau ne. Tai kaip? Ai, nu tai nėra infiničio. Let's Loch. go, infinitas pas mane yra. Loch. Pala, varau pasimsiu. Ar jeigu aš jau. Viskas, GG. Na okay, tai gal jau yra einam, nes Tai aš pas. noriu pasimti erozų. Kam tu? Tam, kad. This is Sparta! Nes man reikia pašaudyti iš erozų. Jo, neturiu erozų. Nu gerai, karoči, tada Jo. nereikia. Einam tada aš su kardu. Einam, pasistatysim kur nors ten. Tai yra. O, blamba. Abu. Vėm Gerai. čia. Sausendo 4. 4, Ai. 1, 2, 3, 4, 5. Dar vieną sausendo reikia. No, what the fuck you, bitch? Tu rimtai žiaurus esi. Gal sustabdom epizodą ir. Neapskaičiavau. O, oh my god, tave užsipuolė. Man dieve, man bičiau. Kraupus vaizdas. Pala, čia Soul Sand'as yra arti, arti. Karoči. Viskas aš jau. Jis nachui, blev. Oi, blemba, DMD svordą išmečiau savo. Ir jeigu aš mirsiu, Oho. ai va. Primet, gyvai. Ignai, negalima keiktis per epizodą. Galima, galima. Einam čia. Bičiau, kol neatėjo pigmenai, manęs neužmušė. Bėgam. Uik tu sau. Pizdink iš čia. Pasakiau, kad galima keiktis, tačiau varai kaip reikalas. Ne, čia viens kaip smagus. Ok, let's go. Žinau, kur statysim keivę kažkur ten maždaug. Va, čia statom, kur einam į kanjoną ir tenais. Tai jo. Ui. Bet tik reikia žiūrėt, kad Oi, ten. atsimenu, čia 13 epizodus resursų pildymas. Ir aš kai atradau šitą kanjoną. Gerai, čia ne. Na tai galim čia statyti. Čia apačioje reikia. Ten Žiūrėk. šviesos yra. O čia. Gerai, ten. Ir beje, jau kitą sezoną tikrai žaisim be jokių ten teleportų. Nu, teleportas gal bus panaudotas, tačiau tie šūdai nebus. Maladėt. Gerai, palauk. Gerai, tai ta palauk. Gerai, palauk. Taip. Palauk, aš. O kaip reikia? Ai, turėjau normaliai to Soul Sand'o. Okay. Atei. Vienas, du, dedu galvas. Okay. Golden Apple. Atsargiai sprogs. Paušino geriau. Sprokas jie. Rauna, kur tu bėgi? Aš nepas. Primeti, mesgi turėjome eiti į uždarą vietą, aš nepasėmiau to. Aš nepasėmiau eruzų, sakiau. Nu bet gal išeis kažkaip jį paimti. Gerai, varom. Asilė nešaudyk. Au! Skauda. Ką Blemba, tu? jis viską grįfina baisiai. O, čia kurma. Tai paleisčiau šiam iš Galėsim to pultelio. materialų pasileisti. Aš jaučiu, mes šiandien nelaimėsim.
Ačiū, kad Tai uždegėjai. dėl to, kad tu... Pažiūrėjau, tai čia... O, pahitino. Pahitinti, Pala. pahitinti. Sugalvau, bai... Atnešk čia, man čia. Atnešk čia. Ateik čia. Tik čia, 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 va, ateina, ateina, ateik. Ši kur tu esi? Čia, kitoj pusėj, ten, kur buvom pirmai. Tik čia. Ne ten. Aš tavęs nematau. Pistiet, ble. A, va, matau. Eik Mirštu. greičiau. Mirštu, Eik greičiau, vyrai. va, žiūrėk, paimsiu. O, davai, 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 hitin, hitin. Blin. Auči. Stovėk ten. Man Kaušinu. pusė HP. Stovėk tik tais. Ir paimk paušinu. Na ir be gerai. Aina savo, jeigu mane užlups, tai čia bus awesome. Nors pofiu, kad jis fire nedaro. Blin, kaip reikia jį užgaudyti. Ta prasme, kad reikia. Tai taip, taip, kaip mane dar abudu skelas. Ai, greičiau tu į tą kanjoną. Kenijos. Ai, ne savo. Bijau čia biškai, būtent. Ai, ne savo. Neišprievartosis vartotojas. Gal. Gal. Pala, aš apsistatau Aš greičiau. tom neužtikrintas, Ignai. A, palauk ir mane priimk į chatą. Greičiau, vaik. Atsargiai, dabar išlįsk ir kirsk. Tik džek atsargiai manęs neuž... Pala, aš paėsiu. Žasinė! Nu palauk, tu jį nuviliok, nuviliok, nuviliok. Nuviliok, nuviliok. Viliu, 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 Neįsi, viliu, viliu. neįsi mane. Tai tu jį imk, pasistatyk, nu, viliu, viliu. Asilė, tik čia. Apsistatyk, sakau, bloku, kad pakiltum į viršų. Jo. Oho. Kad aš supranti blokų, aš iš vis nepasiekiu. Pasimk, nu, daviau, blyt. Arba tu nori jam įhitin. Nu, apsistačiau. Neapsistatyk, o pasistatyk, kad užliptum. Kaip jis da. Imk dar, va, numečiu. Ir nuviliok tu jį. Blin, jisai dar mane fokus. Oh. Tai tu šifto nesugebi laikyti. Ouch. Tyni čia, myliu. Tyni čia, myliu. O, vienas. Kaip jis atsihilina? Gilinus yra lyderis. Ai, mafik. Čia reikėjo man lanką pasimti. Bloga, visi žino padariau. Nebent dar gautume arauzų, tai... Kurme... Kad jis net neteina pas mane. Tai gal tu pasieiko, ne, kad jis neteitų pas tave. O, ša, ša, ša. Su shiftu vaikščiu. Au. Palauk. Kitaip man nieko nebus. Lyderį mušim jau tai su teleportais. Taip ar tai paskutinis epizodas. Susihilinus, reikia apsistatyti kaip nors. Okay. Bomba. Tai ničio, bliot. Atsipaila. Sakos! Ką gauni, kai Ai, tu mak, nesama. Ką aš žinau? Ką gauni? Tai asilė to tik čia. Oh. Va, tai čia, gi padėk. Ateinu, asilė, tai kad jis nusileis turi. O, kaip mane jis iškelia į viršų, kai man gerai. Auč. Šiaip skauda. Dabar tu jį varyk, manok. Kol aš atsigilinsiu su tu. Vanoj, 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 vanoj. Imk, imk, pusė jau. Dabar, oi, ble. Au, degu. Auč. Miškelį buvo, kai šoku. Blin, dabar reikia bėgti, pala, papa. Gerai, taip pat. Dabar aš lendu. Dabar tu safing. Nes man vis tiek jau bus ragas. Opa, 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 opa. Opa. Tai čia. Opa, opa. O, blema. Keturis gyvybės. Dai, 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 dai. Opa, pala, tegul mane jisai iškelia į viršų. Aš jį pagausiu. Jo, jau man.
Tis alyvose. GG, well played. O, blin, viena gyvybė. Nelyš čia! Petrai, pusė gyvybės. O, Edmundai, Edmundai, už tavęs! Pliumba, paim tau reikėjo jį, nes aš turėjau aruzų. Palauk. Žiūrėjau! Einu, ateinu. Jam daug mažiau negu pusė HP. Taip, kaip ten tu? Ai. Taip, ai, viskas. Viskas, davai, davai. Palauk, tai leis man vieną. Ar tu davai? O, gavau Nether starą. Ai, norėjau, aš žinai ką. Tai va padaryt. Tai va. Sileskauda man. Gerai, tai jo. Tai va, čia buvo toks jokingas paskutinis epizodas, nes nieko nepadarėm gero. Ir ačiū, kad žiūrėjot, su mis BumpsyCraft komanda, susitiksime naujose sezonuose, naujose videose ir... Iki. Tai va, iki.